Tai kaip vis tik tai per tą 10 metų vis dar pavyksta vieniems kitus pakęsti kažkokiu būdu ant laivo? Kadangi retai susitinkam, kartu negyvenam, tai viskas tvarkoja. Taip yra, nuo neapykantos iki meilės, tik vienas žingsnis. O tai ką daro įgula, kai kapitonas pyksta? Tyli. Klausom. Ne visi. Yra kas atsikalbinėjo, biškai. Jo, maišto nebūna. Bet aš jiems liepiu, tylėkit ir neblaškykit mane. Jie dar aiškina, kad aš viską gerai padariau, ten po kokio manevro. Viską aš čia pats padariau ir nėra čia ko prie vonės kabinėtis. Tai tada reikia kelt balsą ir sakyti, tylos. Mes sliekai čia tokie. Jo, sliekų istorija. Man labiausiai patinka paskutiniu metu. Nu gerai, pernai metų hitas. Kažkada buvo Lietuvos čempionatas. Nidoj. Ir pirmiai plaukiam viskas, paskutinis turbūt plaukimas ir mums viskas, ką reikia padaryti, nusileisti pūslę ir finišo. Jo. Tas finišas visai netoli. Ir leist tą pūslę, jinai į vandenį, kaip sakoma, atralas. Ir reikiau, matau, kad jau blogai, kažkas paleidinėja ten kažkokią tai virvę ir viskas, žodžiai visi užstrigo ir nebeturiu ką pasakyti, nei keiktis, nieko, nei vardų. Stenėjau ir gavosi netyčia, slikai jūs. Dabar reikia dzipų daugam. Jo, dabar. Tai iš tikrųjų, mes 10 metų, 9 gal metus siekiam. Vis kažko tai trūkdavo, milimetrų vis kažkur tai trūkdavo. Tai va, bet apie įgulą šnekam, tai dabar ramu. Žinai, kad padarysim viską, ką reikės. Aš vis laiką kartodavau įgulai, kad jeigu nors trupučiu nepasitikit jumis, kad jūs nepadarysit ten kažko, nepernešit, ar iškelsit pūslę susuktą, ar ten kažkaip netaip sukabinsit, tai įtakoja mano sprendimus, aš dėl to perginau kitą kartą, geriau galvoju, ai, gal geriau mes prakentėsim, taip nedarysim. Nu, ten kažkokio tai suplaukti. Nes gali nesigauti, tai gal tiek to, dėl to 100 metrų mes čia nerizikuosim. Sakykim, staigiai išsikelt pūslį ir paskui vėl nusileisti. Dabar, vat jau prieš 3-4 metus jau atėjo, kad jau pilnai, ramu. Reikia, tai reikia. Keliam, apnešam ten ir taip toliau ir viskas tvarko. Yra ir atsakomybė vieni prieš kitus. Vis tik tai, ką mes bedarytume, mes dirbam bendram tikslui. Kitą kartą būna tikrai tiek susikaupęs, ir lyg tai gaunas ir pradeda, ir išgirsta. Jis čiut nugirsta, kad jie ten kažką tai. Aš čia, atrodo, taip stengiuosi, o jie savo ramiai, nei į kairę, nei į dešinę sėdi, tas kojas po kabinę. Va, būna pikta kartais. Labiausiai tai man patinka, kai kas nors iš įgulos kitam per kuprą. Uvoj, čia pasilenkėm ten, visi. Čia va, tai galą buvo šiandien. Tada va, jauti tokį. Tai puikiai įgula, visada sakydavau, nes vairininkas be įgulos. Nieko, tuščia vieta ant tokio laivo. Atsakykit, jeigu dar ne tai. Pergalė su vienyje nesėkmės už grūdį. O, čia jau. Gerai. 10 balų.